sugrįžę į mano kanalą Teenage Beauty, su jumis esu aš, Vita. Šiandien parodysiu trumpą filmuką, kokius produktus aš naudoju savo kasdieniam makiažui. Tai pradedu su maskuokliu ir pasirenku dažniausiai arba Revolution, arba Douglas maskuoklį. Revolution maskuoklis yra labai didelis, didelio maskavimo. Mano spalva yra C3. Ir šis maskuoklis man labai patinka, kai norisi daugiau maskavimo, arba dažniausiai pasirenku Douglas maskuoklį, kuris yra išsukamas. Spalva yra pati šviesiausia pirma, bet vėlgi man yra šiek tiek per tamsi. Kartais naudoju abu maskuoklis, tai dažniausiai priklauso nuo mano nuotaikos ir kaip aš noriu pasidaryti. Po to, užmaskavus viską, ką aš norėjau užmaskuoti, naudojau kompaktinę pudrą, iš Constance Carroll. Ir šita pudra tiesiog yra nereali, pati mano mėgstamiausia. Ir tiesiog, jo, naudoju ją kasdien, kai darausi makiažą. Ir šepetėlę aš naudoju iš Wet n Wild. Ir dažniausiai naudoju Wet n Wild Blossom Glow Highlighterį, arba kitaip atspindžio suteikiantį pudrą, arba I Heart Revolution. Ir viena yra labiau auksinė, kita yra labiau tokia šampaninė rūžava spalva. Tai abi dvi spalvas labai myliu ir abudu produktus labai myliu. Labai sunku apsispręsti dėl to ir jums rodau, nes iš tikrųjų labai būtų geri produktai, ilgai išsilaiko, maloniai tepasi ir pasiskirsto. Ir tuomet ateina šešėlių metas ir man tai mėgstamiausia dalis. Ir aš pasirenku dvi paletės dažniausiai, tai yra NYX Professional Makeup paletės, viena yra Steam Mechanist kolekcijos, o kita yra Love in Rio serijos ir paletės pavadinimas pačios yra Bikini Bottom ir dažniausiai naudoju pačią šviesiausią spalvą, nuo iš Steam Mechanist persikinę ir štai šią tokią rudą gražią spalvą, abi dvi yra ceramatinės, labai lengvai pasiskirsto ant vokų ir gerai išsiblendina. Na, bet jeigu tarkim nelabai nori daryti šešėlių, tai dažniausiai pasirenku eyelinerį ir tai yra blizgus eyelineris. Linkus paliksiu apačioje. Man labai patinka šis Yves Saint Laurent tušas, tai yra juodas tušas ir mėginėlis, aš jį gavau iš grožio gatvės ir man jis labai patinka, gražiai užriečia blakstienas ir atrodo gan natūraliai, ne kaip kokios netikros blakstienos. O lūpų mėgstu naudoti Art Deco lūpdažį, spalva yra Fading Rose, man šita spalva yra be galo graži ir tepasi labai lengvai, tiesiog nuostabi mood spalva, tokia labiau rožinė ir labai kreminė, labai maloniai jaučiasi ant lūpų, tikrai nuostabi. Ir aš dažniausiai mėgstu būtent tepti kartu šį NYX pieštuką lūpų, spalva yra mirti. Na ir pamiršau paminėti, kokius šepetėlius naudoju šešėliam. Tai dažniausiai naudoju du šepetėlius iš Wet n Wild. Vienas yra labiau plokščias, kitas yra blendinimui, išsklaidimui. Na ir voko padengimui naudoju iš Eurocos tokį šepetėlį.